Projektą Verslo greitkelis pristato Finasta, geriausias privačios bankininkystės paslaugas teikiantis bankas Lietuvoje. Tai maža šalis priklausanti Europos Sąjungai. Ji bankinėme sektoriuje turi problemų ir kovoja su sparčiai mažėjančiu kreditingumu. Deja, kalbame ne apie viduržemio regiono šalį Kiprą, o apie Sloveniją, kurios ekonominė galia sudaro 0,4% eurozonos dalį. Būtent į šią centrinės Europos šalį buvo atsigręžta nuvilnijus Kipro problemoms, kadangi būtent šios šalies kreditingumas blogėja greičiausiai pasaulyje po Kipro. Eurozonoje šiuo metu kur be pažiūrėsi, ypač tiek mažose, tiek didesnėse, ypač periferinėse šalyse, yra susikaupę du tokių struktūrinių problemų. Kipras, iš tiesų čia tai, kas įvyko su Kipru, buvo jokia naujiena. Seniai Kipras išgyveno finansų rinkų nepasitikėjimą, tik tai va, pastarosios porą savaičių labiausiai problema iškilo į akis. Jis buvo išspręsta, iš pradžių ne toks, koks buvo pradinis variantas, galų gale buvo pasirinkta restruktūrizuoti bankų sistemą. Ir labiausiai investuotojai sukluso tada, kai Europos vadovai prašneko, kad Kipro problemų sprendimas gali būti modelis pritaikytas panašioms kitų šalių problemams spręsti. Paradoksaliausia tai, kad beveik prieš dešimtmetį Slovenija klestėjo ir buvo pavyzdys visai Europai. 2007-aisiais be didelių problemų įstojo į eurozoną, tačiau jau po metų prasidėjus finansų krizei viskas pasikeitė ir prasidėjo nuosmukis. Susidariusi situacija duoda peno kalboms, kad euro krizės banga gali smogti ir šiai vidurio Europos šaliai. Jeigu padaryt, kad to nevyktų, tai be abejo reikėjo daryti prieš krizę, Slovenijos atveju matyt prižiūrėti verslo kreditavimą, griežčiau reguliuoti bankus. Bet, taip sakant, matyt, ne iki galo pavyko tą suvaldyti. Galbūt niekas nesitikėjo tokios didelės ekonominės krizės ir bankai atsidūrė ten, kur yra. Ir dabar jiems reikia kažkokiu būdu išspręsti tą trūkstamą tą plyšį tarp reikiamo finansavimo. Kipro situacija, lyginant su susidariusia Slovenijoje, turi nemažai panašumų. Slovenija, kaip ir Kipras, tai yra vietos kapitalo bankai, abi ekonomikos eurozonos, Europos Sąjungos mastu yra gana didelės. Jų finansų sistema, palyginti su eurozonos BVP, sudaro daugiausiai 0,4%. Tai kaip ir tokių rasta bendrų vardiklių, be to tiek Kipras, tiek Slovenija patyrė prieš krizę tam tikrą kažkuriuose sektoriuose bumą. Kipre tai buvo turto kainų augimas, Slovenijoje daug paskolų buvo išduota verslui. Atėjo krizė ir vienokiu ar kitokiu būdu pakirto tiek Kipro, tiek slovėnų bankus, vardikliai tai tokie. Tačiau nederėtų pamiršti ir skirtumų. Jeigu Slovėniją lyginsime su Kipru, tai yra ir skirtumų nemažai, kad slovėnų bankų sektorius tikrai nėra toks peraugęs kaip Kipro. Kipre bankų sistemos turtas darė 800% šalies BVP, Slovenija tai yra 130. Jeigu lyginsime su Lietuva, tai Lietuvoje kažkas yra apie 70-80% BVP bankų turtas sudaro. Tai čia yra vienas skirtumas, antras skirtumas, kad Kipre turėjom reikšmingą nerezidentų indėlių dalį, Slovenijoje to nėra. Slovenijoje berods apie 90% indėlių yra vietinės kilmės, nerezidentų dalis yra nereikšminga. Toliau slovėnų viešųjų finansų rodikliai yra geresni negu Kipre. Slovenija tenkina Maastrichto kriterijus keliamus šalies skolai. Taip kad ir rinkos galų gale pačią Sloveniją vertina tikrai gerokai geriau negu Kiprą. Nes ir reitingai yra geresni, Slovenija turi investicinius reitingus, kai Kipras jau senokai yra gavęs, pakliuvęs į spekuliacinę klasę. Tiek Kipro, tiek ir Slovenijos finansinių sistemų ir ekonomikų mastas nėra didelis. Labiausiai bijoma, kad finansinis nestabilumas bei psichologinis nerimas neišplistų į didesnes ekonomikas. Dabar stengiamasi sulaikyti neramumus mažesnių ekonomikų viduje, nes jei jos išplistų, tarptautiniai kreditoriai būtų nepajėgus rasti pakankamai lėšų suteikti finansinę pagalbą. Tai Slovenija tikrai yra palankiau vertinama ir kol kas tai turbūt blogiausia
ką reikia išspręsti, tai tos psichologinius aspektus. Jeigu rinkos nurims, na, pajamingumai susitrauks ir pačiai Slovenijai tada bus pigiau gauti finansavimą ir na, galbūt net nereikės na, tų tokių kreiptis pagalbos į tarptautinės institucijas ir išspręs šalis pati savo jėgomis. Tačiau na, kol kas kaip ir neatmestinas yra alternatyvus scenarius.